tuo metu per tą sausio 13 aš tikrai buvau Vilniuje, dėl ko aš nebuvau Šiauliuose ir dabar aš atiduosiu skolą. Ir dabar aš dainuosiu savo dainas, šiek tiek pergyvenu, nes dar turiu kalėdinę dovaną bronchitą, nu, muzikantai turi tokius dalykus, kad reikia užsidirba per savo metu, tikiuosi, kad per savo pasiksia į nugalėti, bus 9 dainos, kurios labai techniškai atrinktos visos, kokios turi būti, kuo pradėsiu, kabrėsiu malda, nes tai bus malda kartu, tai bus muzikinė malda, tai bus daina, kuri kalba saugo kryželį savo mane tamsoje ir šviesoje. Nes mes esame, žinot, apie savivaldybės, greta yra katedra, greta yra tie žmonės, kurių nebėra, kurie padėjo savo galvas, ne tik tą naktį, bet ir po to, ir aš niekada šito neužmiršiu. Paskui bus pereisim prie kitų dainų. Labai gaila, kad nepasisekė mums dėl techninių kliūčių parodyti vieno vaizdo klipo, kuris filmuotas, kuris filmuoja senus Šiaulius, jis jau nesilaiko ratas, bet to, beje, taip pat sukurtas moksleivių Šiaulių koledžo, šiaurės, kaip vadinasi, šiaurės, koledžo studentų, reiškia, darbas. Bet tiesiog fiziškai šitą neįmanoma padaryti dėl į apšvietimo klausimų. Bet nuo šito atsirado, reiškia, renginio pavadinimas laiko ratas, kuris sakė, eina, sukasi ir tu grįžti tenais. Va, ir pabaigsime mes daina, kuri, kai aš pradėjau groti, metu buvo rezistencinė daina, į kurią niekaip nesuprato žmonės, kurie sėdė aukštuose koruose, kurie sėdėjo ypatingai Vilniuje šalia tuometinės konservatorijos šono. Ten buvo toks pastatas, reiškia, svarbus. Ir klausiu, kodėl jie dainuoja. Iš tikrųjų, tai daina House of Rising Sun, tai yra tekančio saulės namai garsioji visas amerikiečių folk bliuzas. Ir mano kolega, nunai, muzikuojantis Dievulio orkestre, Vytautas Kernagis, 68 metais Brodovos mokyklos ansamblyje savo ištraukė ir uždėjo ant jo lietuvišką tekstą. Ir nuo to laiko kiekvienas žmogus, kiekvienas pradėjęs gitarą brazdint, grodavo šitą dainą. Taip, tai Trakų pilis. O dabar aš jums parodysiu vieną dalyką, ko niekada niekas nedaro. Čia yra pirštinės. Čia yra žirklės. Kadangi bus šalta, aš grosiu. Monika, dabar imk žirklės. Aš pažymėjau, kur reikia nukirpti. Dėlukas paruošti. Taip, vienas. Taip, toliau kitas. O taip padėsim, kad visi matytų, ką Monika daro. Taip, toliau. Taip. O ne, jau buvo čia skiriasi, nes viena ranka yra, dabar tą pačią su kita darysime, nes aš dviem rankom groju. Va, prašau. Va, čia, dėl ko toks ilgas, paaiškinsiu. Tai čia, reiškia, yra kairės rankos. Yra vadinamas bare akordas jamas, kuriam reikalingas ilgas pirštas. Sakė, Virgi, atsineši gitarą. Sakė, atsinešiu, žinau. Va. Per daug ištraukosi nervinės. Va. Ir kada tu paėmi šitą akordą, šitas pirštas turi būti štų nuogas, kad galėtum prispausti jį. Va, tai bus, aiškiai, skambės šitaip mano dainos. Ir dabar, va, tai ką aš nukalbėjau, čia yra unikalus suvenyrai. Jūs reikia nudažyti, žinoma, trispalvę, kadangi Monika pradėjo pasilgiausias pirštas, vedėjai antroji vietoj, o likusius, reiškia, turi galimybę, taip, reiškia, aš turiu damoms pasiteikti, reiškia, atminčiai žinokit, kada nors, kai Virgio nebebus, tai bus labai brangus suvenyras. Liko 3 vyrams, dabar nežinau, pasidalykite, kas pirmesnis. Va, kai kam gal gali būti pasirodyti Virgio programa šiek tiek, gal reikia per daug drąsišką, nes joje bus linksmų dainų. Aš noriu, kad žmonės nesušaltų, kad jau žmonės pajudėtų, kad padainuotų, kad pašoktų, juk mes kovojam už tai, kad būtų gera. Neužmiršt tai, kas įvyko, kas padaryta, bet taip pat, kad mes matome rytojų, matome ateitį.